Liegt es mir näher? Jo. Su vakarykščiu blogu buvo tiek problemų, kad turėjau iš tikrųjų išrenderinti per Sony Vegas AVI failą, kuris užima 15 gigų, todėl tiek laiko man įkels. Bet bent jau bus vlogas įkeltas, o ne tiesiog vietoj nieko vėl. Tiesiog Sony Vegasas kažkodėl man nenorėjo renderinti kai kurių video failų įrašinėtų. Neįsivaizduoju kodėl, tiesiog likdavo juoda tiesiog viskas. Nusprendžiau renderinti AVI, nes tai tiesiog geriau gaunas visada. Jo, 15 gigų. Apsidžiaugiau, kad buvo nustoję lyt. Pažiūrėkit, man reikia pieno nuspirkti. Todėl turėsiu kažkaip nueiti. Ir ne ant pieno, reikia man kažkaip pietų nuspirkti. Turbūt iš labai tamsų, bet jau žodžio, todėl einam. Tikrai buvau be pradėjęs atsikratyti šitų kerzų, nes vasarą gan būna kartais jis šilta nešiuot. Bet dabar puikiai proga vėl jis išsitraukti yra. Hello. Atrodo, kad truputėlį apstojo lyt. Gal nusimsiu akinius, nes atrodo per daug koks nusikaltelis ar panašiai. Gerai. Taip nepamiršti su jums šviesą, nes brangi gynai. Pulas oras, eiti per pieną į parduotuvę ir šiaip maistą. Apsipirkimas paėjo. Iš tikrųjų nesitikėjau, kad bus tik tai kokie 4 žmonės, kurios mačiau, kurie perka maistą. Man patinka šitoks oras dėl tokių dalykų, nežinau ar tai dėl oro, bet manau, kad tai dėl oro. Tai labai labai tinka. Tai, čia dabar žinot, kai kurie šitą vaizdą, kai eini į kambarį. Užsidarysiu duris, nes man patinka uždarytas duris, kai būna kambarį. Tai kontikas, po to eina šitas stalas. Labai random dalykas čia įdė šitus į vandenį ir jie tiesiog pradeda, ar nau, daugintis. Ausinės, kurias pamiršnu fotografuoti, nes čia tik gražiai atrodo. Pentax fotoaparatas, kuris labai gal nefilmuoja, nes aš gal iš šviesą išnešiu tai. Jis labai gila, kad nefilmuoja, nes būtų visai geras dalykas. Aš jums išviesa. Gal aš iš tiek geriau bus, matysite gal daugiau aš truputį. Kava, ne, pabaigta jau, aš tikrųjų kava. Čia žymioji rūbų kėdė, kuri niekada neskeičia. Toliau paėjusiu kambarį, yra mano kuprinė, kurią visada nešiojas. Pasenė Pringles, kurias reikia išmės, bet pamirštų. Keletas laikdų, kurios ką tik iš kuprinės ištraukiau, čia yra smilkalai. Baterijų pakelis, kuris bus reikalingas kamerai, tai fotikui tiksliau, diskų trejus toksai kaip ir. Štai įvairius stalčiai, štie du yra drabužių ir tenais po to eina tas antras napačios yra kompiuterio dalys įvairios atliekamos, o paskutiniam, nežinau, tužės liktais, lovą pamiršau parodyti. Gerai, toliau apsisukam. Tai yra milko šokoladas, kuris ne visada būna mano kambarį, labai retai būna. Tai va, po to grįžtam čia laptopas. Per jį aš dažniausiai montuoju visus vlogus savo. Žiauri, visą tai yra žiauri, žiauri senai. Stalai tai yra tarsi, ne. Po to mano custom K
kamera, ne, ne, blemba, mikrofonas čia yra. Tai mikrofonas, žodžiu, jisai yra stovas padarytas iš lempos, kurią pirkau IKEA, čia nėra IKEA's reklama, bet žodžiu, lempos, kurią pirkau IKEA, nu jie išėmė laidą iš čia. Man labai patiko, kad toks dalykas, kuris yra čia, jisai prisitvirtina prie stalo, todėl labai patogu, gan stabiliai būna, nesvarbu, ką ir ką daryčiau. Ir žodžiu, todėl, jo, čia yra koinė, nelaudojo mano. Mikrofonas yra Sony, izolka plėvau, kad laikytus mikrofonas. O šitas yra tiesiog apviniotas aplink ir jo, nieko kaip ir fancy nėra čia tokio labai. Turim akme pelę, irgi top notch. Vežtorum kilimėlis, kurio turbūt nelabai matot. Šiaip stalas. Telefonas, kurį kasdien naudoju, yra Grand Prime. Dabar suskėlės tas ekranas yra. Deklas šitam visai neblogas dalykas yra. Siunčiaus už 5 gal dolerius ar eurus, neprisimenu. Ir žibėjaus. Jis žodžiu, toksai dūžimas per Rusiją yra, bet čia šitas dalykas suskilo, nes jisai krito ant, na, ant kažkokio tokio kampo, tik tai buvo kėdės kampas metalinis. Toliau eina mano tas pats monitorius, kurį turiu jau daugiau negu 7 metus, žodžiu. Pla. Apie 10 metų, 9 metus, man, 9 metus šito monitorių turiu. Ir LG, jisai iš esmės yra kaip televizorius, bet aš nežiūriu televizoriaus, dėl naudoju kaip monitorių, nes jis gan didelis yra, ta prasme, čia yra plaštika, pridėjus prie to. O čia yra visas dydis, tai montavimui video yra žiauriai pakus dalykas. Plus kartais, jeigu reikia antro monitoriaus laptopui, tai prisijungiu ir taip veikia. Toliau Fortec, ar čia Fortec klaviatūra. Žiūrėjau, tokių nemėgsiu, nes plani mygtukai, bet taupau su mechaninės. Tai yra bravoro giros šitas dalykas. Tam, kad padėčiau kokią nors kavą arba kokią nors gėrimą. Razer Electro ausinės irgi prieš kelis metus pirkau ir vis dar puikiai laiko, todėl lieka. Toktegai, raktai. Kitas HTC telefonas, kliau. Jo, aš turiu du HTC telefonų, prieš tas yra tas geresnis. Wildfire, man atrodo. Su jo, aišku, dar galiu irgi filmuoti net video. Ir HD kokybės ir jis dužiam iš esmės atsparus yra. Trikojis su telefono mountu. JBL ausinės. Akiniai, kurias dabar matot per video dažnai turbūt, nu, man šiandien video. Išorinis kietasis diskas, piniginė. Telefoną visi dėti, bet taip ir nelaudoju niekada šitą dalyką. Reikės nusimtų stalo tiesiog. Na, ja, pamiršau, turiu webcam Logitech. Ar Logitech, nu, žodžiu. Ir tada eina... Čia yra Sony, nes labai matot Logitech. Tai žodžiu, va, čia parašta yra Sony tenais. Neblogas belaidas ausinės yra, kai alas, po tomu žiūrim iš šono, čia yra kaktusiukai visokie, gėlės. Kartais pamirštas prižiūrėti, tai jo. Po to eina tas pats senas mano keisas. Flash irgi. Tai žodžiu, mes turim tada Nexus keisą. Šitam reikia prikliuotą patin dalyką, nes iškirtės. Gerai, čia dabar iš tikrųjų matėt per vakarykštį vlogą, gal nematėt. Tai iš viso to perdėjau knygas į visą šitą. Aš jums sakėt, buvo geriau atrodo. Tai ką čia turiu, tik tiesiog smilkalai įvairūs. Dėdės parašai. Lietuvos banko dalykai įvairūs. Kartais naudoju visai gerai, bet mane patinka foninis garsas, kuris labai girdis toks čššš. Tai jis už tų mikrofonų labai garsiai, bet mikrofonas garsas yra labai gerai priema, tai tiesiog reikia normaliai nusistatyti viską. Čia turiu interes plokštelės, čia yra Rockable Dynamite, ir po to į dvi kasetės yra punk rocko vokiška. Dezikai papalai visokie. Čia yra mano kolekcijų toksai, tokia vieta, tai čia yra mano patik pirma kamera, kurią gavau, kuris dar, manau, gerai filmuotų, nes turi ekraną čia atsidaro, kuris. Po to antra kamera, kurią sugavęs, tokia žiūri pigi Canon, kaip fotikas, bet jo. Nepatinka garso kokybė truputį. Ir tada turim tą GoPro, tik čia padišovkė Mark 1 vadinasi. Ten po to turim flopiku, po to turim rožinį Game Boy Micro su keliais žaidimais senais ir vienas įdėtas kažkuris yra. Man atrodo, Twitter in the Magic Bird.
Čia yra bakuganai. Čia išvariuose tai bakuganai, iš tikrųjų kitvarkiaus radau ir prisimenėjau grįžo visi. Grinskirinas ir... Kaip ir viskas. Ten tiesiog laukas, kuriame dabar lyja. Šito pieno galiojimas jis turėjo baigti šiandien, tai yra birželio 15 dieną. Tačiau, kai šiandien dar atsigėriau, jis buvo visiškai normalus, tai... Čia yra 2 litrų pakas. Ir jo yra žiauriai daug vidui. Čia balta, nes jo... Gal matot maždaug, kad jo... Daugiau negu pusė kažkur yra. Todėl prasidės dabar dribsnių valgymo maratonas.